Sibet! Sibet lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, su jumis laida Lietuvos miestai ir aš jos vedėja Eglė Kernagytė Dambrauskė. Šiandien jūs kviečiu pakeliauti po Utenos kraštą. Šis kraštas yra garsus savo upėmis, savo ežerais, gausybę maršrutų ir netgi čia esančių laimės kelių. Galima sakyti, kad šis miestas buvo pirmoji Lietuvoje įkurta gyvenvietė. Centras šio miesto anksčiau buvo kiek toliau apie 3-5 km nuo dabartinio Utenos miesto centro prie Narkūnų piliakalnio. Yra legenda, kad 12 amžiuje Lietuvos kunigaikštis Utenius čia atvyko ir įkūrė miestą, kuris ir buvo pavadintas jo garbei Utena. Beje, Utena šiemet švenčia net 760 metų sukaktį. Tai keliaujam pasižiūrėsim, kas gi toj Utenoj gero. Rašytiniuose šaltiniuose Utenos vardas pirmą kartą paminėtas 1261 metais, kai karalius Mindaugas laiškė kalavijuočių ordinui už suteiktą pagalbą perleido ir Uten žemes. Daug labai įdomios informacijos apie Uteną galima rasti Utenos kraštotyros muziejuje. Ten ir keliaujame. Keliaudama į kiekvieną miestą, aš visada rekomenduoju jums ateiti į muziejus, apsižiūrėti, susipažinti su miesto istorija, kas čia įvyko, juk tiek įdomiausių dalykų tuose muziejuose galima rasti. Ir šiuo metu aš esu Utenos kraštotyros muziejuje, Utenos miesto istorijos ekspozicijoje ir labai noriu paprašyti ponios Bronislavos papasakoti man, na, plačiau, tai kas ta Utena, kaip ji prasidėjo, kokia ta Utenos istorija? Įeidami į muziejus perėjot mūsų pagrindinę aikštę, Utenio aikštę, bet miestas prasidėjo tai tikrai ne čia. Miestas prasidėjo nuo Narkūnų piliakalnių. Jeigu būtų rasti patikimi istoriniai šaltiniai, tai Utenos miestas galėtų būti pats seniausias miestas Lietuvoje. Pagal legendas, metraščius, miesto pradžia galėtų būti 1226 maždaug, nes čia atkeliavo legendinis kunigaikštis Utenis. Nors metraščiai sako, kad dar ne Utenis, tai nuo Žemaitijos atkeliavo, Ariogalos kunigaikščio Liutavero sūnus čia atkeliavo, nutarė supilti piliakalnius, kurti čia savo gyvenimą ir bepilant vieną kalną, vienas jo karių krito ir nusilaužė sprandą. Po šio nutikimo vietos žiniuonis paaiškino, kad tai buvo ženklas ir dabar kiekvienas, kuris puls Utenio pilį, nusilauž sprandą. Utenis čia įkūrė pilį ir apsigyveno. Netoli Narkūnų piliakalnių teka Utenaitės upelis. Utenaitė, tai todėl ir Utena, yra ir ežeras Utenis, ir ta Utena buvo vadinama visaip. Utena su dviem te, Vitena, Uten, na, kas rašė kokią kroniką, tai taip ir pavadindavo. Lietuvos kunigaikščių tarpusavio vaidai ir kovos sunaikino ir pilį, ir gyvenvietę. Žmonėms teko trauktis į kitą vietą. Kiek jų liko gyvų, kiek metų truko tas persikėlimas, bet jie atkeliavo čia. Vėlesnis miesto augimas buvo susijęs su Utenos dvaru ir senaja bažnyčia. Bažnyčia 1522 metais jau stovėjo. Tai reiškia, jinai buvo pradėta statyti anksčiau, nes yra išlikę mokesčiai. Kiek Utena turėjo mokėti mokesčių? 1599 turgaus privilegija, atkeliauja žydai. Deja, 18 amžius buvo labai sunkus, karai su švedais Utena visiškai sudegė. Bet paskui tą postumį davė vėl tolesniam sparčiam augimui, tai traktas Sankt Peterburgas Varšuva nutiesimas. Po trakto nutiesimo miesto gyvenimas ėmė sparčiai keistis. Pažiūrėkit, kaip keitėsi gatvių tinklas ir gatvių pavadinimai. Čia galima jas neatsiskaičiuoti, jų nėra daug, bet matot, kad miestas auga nuo
trakto Sankt Peterburgas Varšuva. Taip, tiesiant tarp kitko šitą kelią, traktą, net nieko nereikėjo nei nugriauti, nei perstatyti, nes jis visiškai neužkabino to miesto. Ir pelkių skersgatvis buvo, ir buvo supuvusioji gatvė, Gnilaja. Todėl, kad šlapė, siaurutė, šlapė, purvas, na, tiesiog kitaip matyti jos negalėjo pavadinti. 20 amžiaus pradžioje miestas jau plėtėsi abiejose trakto pusėse. Ir Utenoje iškilo lietuvių iniciatyva pastatytas paminklas carui Aleksandrui II. Nu kodėl dabar stato paminklą carui? Kas čia? Galbūt todėl, kad jis panaikino baudžiavą. Nu galbūt, bet tarp kitko įdomu tai, kad uteniškiai lietuviai surinko pinigus. Carui Aleksandrui II Lietuvoje trijose vietovėse buvo pastatyti paminklai Tauragė, Varniai ir Utena. Pirmo pasaulinio karo metais savaime aišku, paminklas carui demontuojamas. Nu, jo negali būti. Bet įdomu tai, kad kituose miestuose ir Varniuose ir Tauragėje visiškai su visais postamentais, su visko, Utenoj postamentas lieka. Postamento istorija buvo labai įdomi. Vėliau nepriklausomybės metais ant šio postamento buvo pastatytas paminklas Jonui Basanavičiui. Paminklas išliko ir sovietmečiu, nes buvo nedidukas ir apaugęs krūmokšniais, o atvykusiems sovietų valdininkams vietiniai rasdavo labai gerą paaiškinimą. Ir klausdavo, kas tai yra. Ir rusiškai klausdavo ir jiem atsakydavo, a, eta narodnai prasvietitelį, liaudės švietėjas. Komunistams žodis narod, viskas čia gerai. Tarpukariu Utena išgyveno savo aukso amžių. Čia virė pilnavertis gyvenimas. Šauliai, pavasarininkai, ateitininkai, renginiai, paskaitos, vaidinimai, biblioteka. Vėliau sekė juodasis okupacijos periodas, kuriam šiame muziejuje taip pat skirtos atskiros erdvės. Šiandien Utenos kraštotyros muziejus atviras, interaktyvus, įdomus ir vaikams, ir suaugusiems. Paskutiniu metu tikrai jau ne kartą esame matę muziejuose tokius interaktyvius stendus. Ir aš manau, kad jie yra labai patrauklus, pavyzdžiui, jaunam žmogui, kuris yra pratęs naudotis įvairiems išmaniais dalykais, telefonais, planšetėmis ir panašiai. Tai turėtų būti labai turbūt patrauklu susipažinti labiau, ką Utenos mieste galima pamatyti. Interaktyviame žemėlapyje surinkti įdomiausi istoriniai objektai, kuriuos mes dar lankysime, ir daug informacijos apie šį kraštą garsinusias asmenybės. Ar girdėjote, kad Utena turi net savo Nobelio premijos laureatą? Na, čia irgi truputėlį intriga, nes jis ne vienas gavo kaip tarptautinės organizacijos gydytojai prieš branduolinį karą narys, bet jis 14 metų gyveno Utenoj. Baruchas Lacas arba Bernardas Launas dėja labai neseniai mirė, bet birželio 7 jam būtų suėję 100 metų. Tai vat jeigu lyja, o net jeigu ir nelyja, atvažiuokite į Uteną ir apsižvalgykite čia, šitoje salėje, susipažinkite su Utenos miesto istorija, bet salių čia yra tikrai ne viena, jau mačiau keletą labai įdomių dalykų, kuriuos labai noriu dar sykį apžiūrėti ir kviečiu tą padaryti ir jūs. Esame senosios skulptūros ekspozicijoje, kurioje yra saugomi liaudies drožėjų Antano Deveikio, brolių Ivanauskų dinastijos darbai, taip pat čia galite pamatyti ir vieną unikalų meno kūrinį. Turim išskirtinį eksponatą, kurio tikrai, drįstu pasakyti, neturi ne vienas Lietuvos muziejus. Aha, ir kuo jisai toks išskirtinis? Rūpintojėlis. O rūpintojėlis pavaizduotas su erškėčių vainiku, kaip vyskupo kepurė mitra. Vieni įdomiausių muziejaus objektų – verpstės, siekiančios net 18 amžiaus pradžią. Verpstė tai yra kaip pati ankstyviausia knyga pas mus Lietuvoj, kai dar žmonės matyti net negalvoja, kad tai, ką kalba, galima užrašyti. Bet į šitą verpstės lentutę jie sudėjo savo supratimą apie pasaulį, savo viltis ir norus, svajonės, o kokios viltis ir norai, kad užaugtų geras derlius, kad būtų kaip gyventi, iš ko pragyventi, tai va šitoj valentutėj ir yra saulė, nes derliaus nebus be saulės, derlius yra lapeliai ir dar ko reikia?
žemės ir vandens. O dabar keliaujam tiesiai į aukštaitišką trobą, kurioje aptikome, šiuolaikiškai kalbant, ne vieną itin įdomią interjero detalę. Labai įdomi pirkė, ji turėjo du galus. Vienas buvo gerasis galas, tai štai šis, svetainė, kur priimdavo kalėdojantį kunigą, kur žmonės patys švesdavo šventes, tačiau šiaip čia negyvendavo. Čia yra gerasis galas, skirtas svečiams, na, o kitas galas, einam parodysiu. Šitame gale čia yra virtuvė, čia yra visi darbo įrankiai. Čia jau virdavo pagrindinis gyvenimas. Kas man labai čia patinka, tai tikrai dabar daugelis, pavyzdžiui, žmonių juk dirba iš namų, ar ne? Ir puikiai žinote, ką reiškia dirbti namuose, kuomet aplink jus sukasi vaikai. Tai anuomet žmonės irgi turėdavo šitą problemą, todėl turėdavo tokį, na, aš pavadinsiu įrankį, kaip sulaikyti vaiką. Tai čia įstatydavo vaikiuką, o tada jau mamytė atsisėdavo ir verbdavo ar dirbdavo kažkokius kitus darbus ir vaikas, kaip sakant, nepuldavo į pavojų aplinkui lakstydamas. Dar viena dekoro detalė itin įdomi ir šiandien kelinti tikrą nuostabą. Aš čia, kai įėjau, vis bandžiau įžiūrėti, iš kogi yra padarytos užuolaidos tam gerajame gale. Tai pasirodo, pirmą kartą gyvenime girdžiu, kad užuolaidos yra padarytos pagamintos iš popieriaus, jos tiesiog yra iškarpytos. Tai tikrai nebuvo dažnai keičiamas tas popierius, nes popierius buvo tokia gana, na, prabangos prekė. Jeigu merginos negyvendavo, pavyzdžiui, tuose namuose, tai tų žolaidėlių gal net iš vis nebūdavo, nes tai būdavo tik merginų darbas. Na, o vaikinai, aišku, eidami pro lauką ir matydami, kaip atrodo tos užuolaidos, žinodavo, ar darbščių rankų mergina name gyvena, ar ne? Metas gyvai susipažinti su išlikusiais ir išpuoselėtais Utenos ir jos krašto istoriniais bei gamtos paminklais. Prieš keliaudama į kažkokį miestą, aš pirmiausia panaršau turizmo centro puslapius ir pasižiūriu, kągi aš tame mieste galėčiau pamatyti. Ir Utenos miesto informacija mane tikrai labai sužavėjo. Jie turi tiek įvairiausių maršrutų. Pasirodo, galima rinktis, pavyzdžiui, laimės kelią, kur keliauji nuo pasagos iki pasagos. Renki laimės pasagas. Taip pat galima pasirinkti šeimai skirtą maršrutą. Yra maršrutas automobiliu važiuoti, galima pasivažinėti dviračiu ar netgi paplaukioti baidare. Beje, dviračiu važinėti galima po nuostabaus grožio etnografinius kaimus, kuriuos mes ir aplankysime. Prie Utenos kaip laimės miesto įvaizdžio labai daug prisidėjo čia gyvenantis katinas. Nustebote? Ne, nepaprastas miesto katinas, o miesto meras Alvydas Katinas. Na, Utenai 760, tai vienas seniausių miestų, tai pirmiausia, aš norėčiau prisiminti, pagerbti, padėkoti jiems, tiems žmonėms, kurie savo rankom, širdim, protu prisidėjo prie to, kad Utena 760 pasitiktų tokia, kokia yra šiandien. Dažnai kyla klausimas, kodėl būtent Utena vadinama laimės miestu arba laimingų žmonių miestu. Tai 2013 metais Utena tuo metu buvo, gal ir iki šioliai, yra vienintelis Baltijos šalių miestas, laimėjęs konkursą tarp pasaulio miestų. Konkursą, kurio metu tarptautiniai komisijai reikia įrodyti, kad tavo mieste žmonės yra laimingi, kad jiem čia gera gyventi. Uteniškiai, dalyvaudami tarptautiniame projekte, balsavo ir nubalsavo, kad jie yra laimingiausi Lietuvoje. Tai yra, nusprendė patys žmonės. Kuo galėtų uteniškiai didžiuotis, tai džiaugtis, tai kad uteniškiai geria ne tik vieną skaidriausių, švariausių vandenį Lietuvoje, bet ir pasaulyje, aš drįsčiau sakyti, kad uteniškiai jau ne pirmą dešimtmetį, reiškia, moka beveik mažiausiai ir be mažiausiai Lietuvoje už šilumą. Sukurta sporto infrastruktūra galinga, be abejo, atnešė tokius rezultatus, kad šiandien uteniškiai gali didžiuotis savo sportininkų pasiekimais. Nes įsivaizduokite, jeigu nebūtų sporto arenos, tai ar būtų šiandien Juventus, kuris jau tapo Utenos, reiškia, įvaizdžio dalim, Utenos tam tikru ambasadoriumi. Mes turime vienintelį turbūt šalyje, o ilgai ir Baltijos šalyse veikiantį beisbolo stadioną. Ir antrį metą iš eilės esame, reiškia, Lietuvos beisbolo čempionai. Reiškia, mes turime labai stiprias motokroso klubus, taip pat Lietuvos čempionus.
Uteniškiai taip pat galėtų džiuoti savo parkais, kurie taip pat, man atrodo, 2014-2015 metais, reiškia, pateko į geriausių ne Lietuvos, bet Europos parkų ketvertuką. Kaip pramonės miestui, tai iš tiesų didžiulis pasiekimas, tai iš tiesų didelis gyvenimo rodiklis. Keliaujame pasižvalgyti po seniausią Utenos mieste išlikusi pastatų ansamblį – senąją pašto stotį. Esu prie vieno seniausių Utenoje išlikusių mūro statinių, kuris yra saugomas kaip kultūros vertybė. Tai yra senasis Utenos paštas. 19 amžiuje, kuomet buvo tiesiamas traktas Sankt Peterburgas Varšuva, Utena atsidūrė jo viduryje. Tad čia buvo pastatytas paštas, kur paštą vežiodavo arkliais ir karietomis. Čia taip pat buvo įkurti ir nakvynės namai, kuriuose, na, laiką leido ir Balzakas, ir Antanas Baranauskas, ir Jonas Basanavičius, ir dar daugelis kitų iškilių asmenybių. Jeigu mes galėtume grįžti 200 metų atgal, mes pamatytume mažą Utenos miestelį, kuris netyčia likimo ar istorijos dėka atsirado šalia plataus didelio trakto. Tuo metu Utenos miestelis turėjo 800 gyventojų, buvo apie 250 medinių namukų. Ir žinoma, tai buvo labai didelis įvykis visiems krašto gyventojams ir visiems žmonėms, kurie gyveno aplinkiniuose miesteliuose. Ir be abejo, žmonėms buvo labai įdomu ir visi ir eidavo, ir žiūrėdavo, ir atvažiuodavo, ir pradėjo keltis žmonės nauji gyventi, atvažiavo žydų šeimos, pasistatė smuklė, atsirado nakvynės namai. Ir kaip dabar madinga sakyti, tai buvo tarsi kažkoks savotiškas traukos centras. Būtent šia karieta buvo gabenami laiškai. Ir tų laiškų reikėdavo laukti adresatams kartais net ir kelias savaitės. Pašto diližanai, jie ne tik tai veždavo keleivius ir žmonės, bet tuo pačiu buvo skirtos vietos dviem vežikam ir nemažai vietos buvo skiriama kroviniam. O kroviniai galėjo būti visokie. Žmonės galėjo siųsti laiškus, pašte buvo raštininkas, nes tuo metu ne visi mokėjo rašyti. Raštininko buvo galima paprašyti, kad parašytų laišką už nedidelę sumą ir būtent šituo paštu siųsti. Galima buvo nusipirkti bilietą į diližaną ir užsiregistruoti vietą iš anksto. Ir mes jau žinome, kad buvo atvažiavęs į Uteną keitė arklius Antanas Baranauskas. Ir tuo metu jisai viešėjo pas kunigą Otoną Praniauską. Ir kaip vėliau jisai rašė laiške, kad aš labai tikėjausi pakliūti į diližaną, važiuodamas į Peterburgą, į kunigų seminariją, bet nebebuvo vietų. Ir mano bičiulis Otonas Praniauskas man padėjo. Praėjus 15 panašiai metų po trakto atidarimo ir pradėjus jo važinėti, buvo tiesiama optinis telegrafas. Bet jau mes iš žodžio optinis galim daryti prielaidas, kad tai vis dėlto buvo tas objektas, į kurį reikėjo žiūrėti. Ir buvo tam tikra sistema pašto darbuotojų, kurie tam tikrų konkrečių laikų tiesiog perdavo žinutės vieni kitiems. Ten tas ženklas, kaip aš sakau, vadinama Z raidė, jinai būdavo su šarnyrų pagalba sukama tam, kad įgytų tam tikrą poziciją. Ir tam tikroje pozicijoje panašiai, kažkas panašaus kaip Morzės abėcėlė, reikšdavo tam tikras raidės, frazės arba sakinius. Keliaudama pro pašto stotį, radau labai gražų nameliuką, kuris man šiek tiek primena Vilniaus literatų gatvės sieną. Būtent ant šio namelio yra pilna įvairiausių menininkų, kurie savo darbus skiria kitoms Lietuvos iškilioms asmenybėms. Pasižiūrėkit, labai gražiai atrodo. Utena garsėjo ne tik pašto stotimi, bet ir siauruoju geležinkeliu, kuris savo laiku buvęs miesto vienas svarbiausių gyvybinių arterijų. Antrojo pasaulinio karo metu tapo represijų ir trėmimų vieta. Esu šalia siaurojo geležinkelio stoties. Jeigu kada čia netoliese būsite, ar tiesiog atkeliausite į Uteną, labai rekomenduoju aplankyti Laisvės kovų muziejų. Šiam muziejaus pastatui gegužės 13 dieną šiemet sukanka 120 metų. Iš čia 1941-53 metais buvo tremiami žmonės. Šiuo metu čia galite pamatyti labai įdomią ekspoziciją ir būtent šių manekenų
kurie stovi už manęs autorius, yra Mantas Kazakevičius kartu su dar būriu kitų menininkų. Ir tiek patys menininkai, tiek jų draugai ir sako, kad žmonės iš Alytaus, pagerbdami atminimą tų žmonių, kurie būtent buvo tremiami iš šitos stoties, na, galima sakyti, kad paskolino jiems savo veidus. Istoriją galima išklausyti ir šiame interaktyviame stende. Vaikščiodami po Uteną aplankykite Kristaus žengimo į dangų bažnyčią. Tikslių duomenų apie pirmąją Utenos bažnyčią nėra, tačiau žinoma, kad 1522 metais bažnyčia buvusi medinė. 1802 metais ji buvo perstatyta, o 1879 metais sudegė. Bažnyčios ir varpinės kompleksas įtrauktas į kultūros vertybių registrą. Utenos miestą puošia net du ežerai – Vyžuonaitis ir Dauniškis. Sutvarkytos pakrantės, parkai, pešių ir dviračių takai vilioja čia praleisti kuo daugiau laiko. Vaikštant Dauniškio ežero pakrantė išnyra balta kančių kalnelėje stovinti Marijos kankinių karalienės koplyčia. Ji buvo pastatyta Aleksandro Žemaičio rūpešių bei lėšomis ir skirta broliui partizanui Jonui Žemaičiui Maumedžiui ir jų motinai atminti. Koplyčia yra tapusi Utenos miesto įžymybę bei simboliu. Aplink koplyčia yra palaidota partizanų, jiems atminti pastatyta daug kryžių. Uteną puošia ir šių laikų moderni architektūra. Su dideliu malonumu keliaujame į 2008 metais pastatytą modernę Utenos miškinių viešąją biblioteką. Kaip tik šiais metais mūsų biblioteka švęs 90 metų įkūrimo jubiliejų. Biblioteka tokia graži, tokia akį traukianti. Tai buvo pastatyta ir atidaryta 2008 metais. Ir bibliotekos atidarime dalyvavo Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus. Ir biblioteka buvo tikrai moderniausia Lietuvoje, užimanti 3,5 tūkstančio kvadratinių metrų. Ir pats architektūrinis sprendimas buvo labai naujas Lietuvoje. Tai trys knygos tomai sudėti vienas ant kito ir tai yra bibliotekos išorė. Bibliotekos architektai buvo Donaldas Trainauskas, Darius Baliukevičius ir po to vienas iš jų tapo vienu iš 40 garsiausių jaunųjų Europos Sąjungos architektų. Ir patiems uteniškiams buvo netikėta, nes tai betoninės lubos, stiklai visur. Ir patiem mano kolegom buvo netikėta, nes tu esi matomas vos ne keurą parą, tu negali užsislėpti už lentynų. Todėl, kad mums architektais kilo mintis, kad vis dėlto Skandinavijoje, kur yra mažai saulės ir mažai šviesos, tai ta biblioteka šviečia ir traukia, veiksmas vykstantis joje traukia tave ateiti. Ir plūstelėjo lankytojai jau po gero pusmečio, kai pasidarė daug renginių, kai visas fondas buvo atvertas. Ir dabar mes turim iki pandemijos kalbos skaičius, tai yra 500 lankytojų dieną. Laukiami visi, ne tik Utenos gyventojai, bet ir miesto svečiai. Yra atviros 5 parodos lankytojams ir taipogi galimybės pasinaudoti įvairiais virtualiais produktais sukurtais. Tai turas po Aukštaitiją, po Latgaliją. Atvykę į biblioteką jūs galite čia ir pasportuoti, ir pakeliauti tuo pačiu metu. Čia yra toks interaktyvus, net nežinau, kaip pavadinti, renginys, kur jūs galite pasirinkti, pavyzdžiui, kur jūs norite keliauti, į Uteną, Zarasus, Daugavpilį ar Preilį. Tarkim, renkamės Uteną. Tada galite pasirinkti maršrutą. Ar norite po piliakalnius, ar po gatves, pavyzdžiui, aš renkuosi va, po gatves pasivažinėti. Ir ką, ir pradedu savo kelionę. Sėdi, mini, sportuoji ir savo susipažįsti su vat Utenos miestu. Tai va matot, kad atvažiuoju tiesiai į vietą, kurioje važiuoju. Čia kaip koks jau, žinai, Teneto filmas, atrodo. Toliau mes tokias interaktyvias viktorinas darom, kur skatinam žmonės skaityti, tai yra apie literatūrą, apie Utenos rajono rašytojus, nes mūsų kraštas tai ne tik tai gražios gamtos, bet ir poetų kraštas. Pakeliavę su dviračiu rinktis galite dar vieną būdą, kaip pasižvalgyti po Uteną, Zarasus, Daugpilį ar Preilius. Tai yra virtualios realybės akiniai, kurie jums parodys kitokius vaizdus, negu matėte tenais mindami dviratį. Tai vat, kai pavargs kojas ir norėsite pailsėti, keliaukite taip. Dar viena puiki erdvė šioje bibliotekoje, tai erdvė skirta
mažiesiams vaikams. Čia jie gali išsirinkti labai daug įvairiausių knygelių paskaityti. Čia vaikai, vykstant na tokiam interaktyviam spektakliui, yra mokomi rūšiuoti. Taip pat vaikai ir netgi suaugę gali būtent iš čia pasiskolinti įvairius stalo žaidimus, kurios vėliau tiesiog grąžina į biblioteką ir taip leisti laiką kartu, net ir namuose smagiai. Labai džiugu, kad bibliotekoje galima ne tik skaityti, mokytis, bet ir puikiai leisti laisvalaikį. Kadangi ne visi vaikai turi sąlygas mokytis, pamokas ruošti namuose, čia yra erdvė skirta paaugliams, kurie gali ateiti ruošti pamokas, ateiti tiesiog pabūti, paskaityti knygas ar praleisti laisvalaikį ir, pavyzdžiui, pažaisti stalo futbolą. Utena garsėja ir savo tarpukario architektūra. Lietuvos banko skyriaus rūmais pastatytais 1933 metais. Pastato architektas Arnas Funkas buvo vienas ryškiausių lietuviškojo modernizmo atstovų. Utena neįsivaizduojama be žydų bendruomenės istorijos, kurio šaknis siekia 16-17 amžių. Iki antrojo pasaulinio karo daugiau nei pusę Utenos gyventojų sudarė žydai. Utenio, buvusioje miesto turgaus aikštėje, žydai užsiėmė prekybą, verslu, amatais. Čia buvo prekiaujama dviračiais, varikliais, parakų patronais, radioaparatais, fotoaparatais. O dabartiniame kraštotyros muziejuje veikė urmo bazė Progresas. Šalia buvo Aškenazės vaistinė, už jos Mendelio batų siuvykla, toliau Bremerio aptieka, Zagino miesto parduotuvė, Dovido Libermano namai, kuriuose veikė restoranas. Turtuolio Seimo Šterno namuose buvo įsikūrę Utenos apskrities valdyba, ūkio bankas, Utenos apskrities vaistinė, parduotuvė. Šiuo metu šių dviejų namų vietoje yra Utenos rajono savivaldybės pastatas. Leizeris Simanavičius turėjo juvelyrinių dirbinių ir gramofonų bei muzikos plokštelių parduotuvę. Simanavičiaus name trijų kambarių bute, kuriame net grindis buvo dažytos, keletą metų gyveno Bernardo Launo šeima. Bernardas Launas, Boruchas Lacas, vienas garsiausių pasaulio kardiologų, defibriliatoriaus išradėjas ir Nobelio taikos premijos laureatas. Prasidėjus antrajam pasauliniam karui, 1941 metų birželio mėnesio pabaigoje, Utenos žydų likimas, kaip ir visos Lietuvos žydų, buvo tragiškas. Jie buvo suvaryti į getą, vėliau Skaistašilio miške sušaudyti. Dabar šioje vietoje galima palikti gėlių. Pasižvalgykime po nuostabų Utenos kraštą, garsėjantį ežerais ir piliakalniais. Vienas ryškiausių – Narkūnų piliakalnis saugo daug šimtmečių apimančią istoriją. Spėjama, kad 13 amžiuje čia stovėjo Nalšios kunigaikščio Daumanto pilis, prie kurios ir kūrėsi gyvenvietė, davusi užuomazgą Utenos miestui. Uteniškiai ir miesto svečiai gausiai susirenka Narkūnų piliakalnio įvairių švenčių progą. Visai netoli Sudeikių Sirutėnų miestelyje aplankykite Jono Šimonėlio skulptūrų parką salą. Didingos akmeninės plastiškų formų skulptūros apkabinę savo glėbyje stiklo fragmentus nepaliks abejingų. Akmeninių skulptūrų parką po atviru dangumi Sirutėnų miestelyje autorius įkūrė paskutiniaisiais savo gyvenimo metais. Ši vieta atvira lankytojams ir kviečia gerėti skulptūromis ir iš labai toli, ir visai iš arti. Sukame į nuostabios gamtos apsuptyje įsikūrusius Tauragnus, kurie glaudžiasi šalia giliausio Lietuvos ežero. Ir šiandien būtent Tauragnuose susitinku su Tauragnų seniūnu Alvydu, kuris viską žino apie šitą vietą, apie šitą kraštą, nes seniūnų čia yra jau net 21 metus. Taip, papasakokit man, prašau, daugiau apie šitą kraštą. Kiek jūs čia visko sužinojat per tuos metus to seniūnų būdamas? Tai aš jau čia ir gimęs augęs, jau žinios pradėjo kauptis jau 62 metai atgal. Kaip čia Tauragnuose gyvenu. Kai žmogus savam krašte užaugė, tai atrodo viską žinai natūraliai ir nereikia tų žinių specialiai kaupti, studijuoti kažkur tai. Kiekvienas apie savo kraštą gimtai, jeigu jis ten ilgai gyvenęs, tai jau žino praktiškai viską. Šiaip tai tikrai mes didžiuojamės, kaip jūs sakėt, giliausiai Lietuvoje ežerų Tauragnu.
čia va jo yra batimetrinis žemėlapis, kur atvažiavus gali kiekvienas pamatyti, kurioje vietoje koks yra gylis. Kas 5 metrai sužymėta, yra keletas daubų didelių, kurie virš 45 metrų yra gylis. O ir šiaip 62 kablelis vienas pati giliausia vieta. Mhm. Žinot, sako, kad pavasarį reikia kabinti inkilus paukštukams, tai Tauragnuose yra, na, aš tai pavadinčiau inkilų vadovėlis. Yra daug inkilų, skirtingų dydžių ir čia yra surašyta, kokiame inkile gali gyventi koks paukštukas. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs norite, kad gal pas jūs ateitų toks, atskristų toksai paukštukas pagyventi, pasikabinkite. O gal kaip tik jūsų apylinkėse toksai paukštukas yra, tai vat pasidomėkite, kokią dydžią inkilą jam reikėtų pas jūs pakabinti. Ir žinokit, kad ne iš akies reikia tas skilutes išpjauti ir viską daryti. Čia yra visi matmenys surašyti, kaip tiksliai turi atrodyti, kokio dydžio turi būti inkilas. Pasirodo, kad Tauragnuose gyvena žalvarniai. Tai yra tokio grožio paukščiai, nežinau, atrodytų lyg iš kokios Afrikos atskridę būtų. Dar yra tik tai Druskininkuose tokių žalvarnių ir būtent žalvarniui irgi galima padaryti inkilą. Tiesa, jam jau reikia jo nemažo, bet jeigu toks apsigyventų pas jūs, tai kaip gražu būtų. Nežinau, ar esate matę tokį dalyką, bet čia galima rasti net inkilus, kurie yra skirti drugeliams, šikšnosparniams, tokį ir pati turiu pas save sodyboje. Ir pavyzdžiui, boružėms. Va toksai, kai boružė inkilas yra visai netoli mano namų ir aš jau metus laiko turbūt sukau galvą, niekaip nesuprasdama, kas jame gyvena, tai dabar žinosiu, kad va ten gyvena boružės. Dar galima va ir kamanių inkilų rasti, žodžiu, labai čia įdomių dalykų galima pamatyti. Tauragno ežeras garsėja ne tik giliu. Čia palei ežerą viskas, visa infrastruktūra, viskas taip gražiai sutvarkyta. Čia galite atvažiuoti tikrai ne tik tai tie, kurie norite pasidomėti istoriją. Čia gali atvažiuoti kiekvienas, kuris tiesiog nori pailsėti ir gerai praleisti laiką. Galite atvažiuoti su šeima, galite atvažiuoti su draugais. Jūs pasižiūrėkite, kokio grožio nameliukai, kuriuose galima sėdėti. Aš net nežinau, kaip iš čia išvažiuoti reikės. Kaip seniai supausi geras, kaip fain. Sukame į Tauragnų miestelį, kuriame augo garsi vaistininkė, žolininkė, etnografė, habilituota gamtos mokslų daktarė, o daugeliu dar vadinama ragana Eugenija Šimkūnaitė. Jos atminimui kiekvieną pavasarį Tauragnuose pražysta 100 vyšnių. Tauragnuose yra labai daug dėmesio skiriama Eugenijai Šimkūnaitei. Gal galite papasakoti, kodėl va šis miestas taip, na, norit parodyti tokią didelę pagarbą, atiduoti jos atminimui? Jūs labai gerai pasakėt vieną žodį – miestas. Užtat, kad Eugenija Šimkūnaitė yra pasakiusi, kad jeigu perėjau ten per Vilnių, per Kauną, per Ukmergę, tai perėjau, tai čia kaimai. O va Tauragnai – tai yra miestas. Tauragnai buvo, yra, buvo ir bus. Tai va tas miestas iš tikrųjų netoks į mūsų mažutis tas miestas, bet Eugenija Šimkūnaitė – tai buvo miestas. Tai buvo jo žemė, jos vieta, kur jinai labai gerai jautėsi ir grįždavo čia nuolat, nors negyveno, jau daug metų negyveno Tauragnuose. Eugenija Šimkūnaitė gimė Sibire ir į Tauragnus su tėvais atvyko būdama vos 2. Čia jos prabėgo vaikystė. Būtent čia tos pievos jos išbraidytos, čia jinai rinko vaistažolės, padėdavo tėvas, buvo vaistininkas, padėdavo tėvui vaistinėje, ten su moteriškiam senom bendraudavo apie tas žolelės visokias. Ir šiaip net pasakojama, kad jinai nieko nebijojo, čia nei gyvačių, nei žalčių, gal dėl to čia ir gyvatės prie jos kojų. Ir jinai, faktiškai 44 metais, kai bombardavo karui, baiginti subombarduota buvo ir Tauragna, ir bažnyčia, ir namai, tėvas žuvo, motina buvo sužeista. Ir tada jinai jau čia faktiškai nebeturėjo kur grįžti. Jinai grįždavo tik tai pas savo draugės, atvažiuodavo. Na, o jau gal kokį paskutinį dešimtmetį, tai ypatingai dažnai grįždavo, jos ir jubiliejus buvo švenčiamas. Ir čia
ją sutikdavo, laukdavo, čia cepelinus virdavo, jinai labai mėgo cepelinų. Mes žinom, kad jinai buvo tokia, nu, neįlinė asmenybė, vien savo, tokia, nežinau, charizmatiška tokia, nu, kaip sako, rašoma, kad neturėjo moteriško rankinuko ar moteriško ir batų batelių. Tai, nu, iš tikrųjų, muziejoje pamatytumėt jos tą tokį čemodaną, liaudiškai tariant, taip tokiu žodžiu. Ir nuotraukos gijos matom, kaip atrodė. Bet užtat turėjo, nu, nežinau, tokį liežuvį ypatingą, kad visai nebebūdavo svarbu, turbūt, kaip žmogus atrodo, kad ir gal nelabai gražiai, bet užtat, kai pradėjo šnekėti, jos tikrai klausydavosi visi. Ir salės būdavo pilnos, vienos pasiklausyti ateidavo. Eugenija Šimkūnaitė gilinosi tradicinę mediciną. Tūkstančiams ją besikreipiančių patardavo dėl įvairių ligų gydymo žolelėmis bei dėl sveiko gyvenimo būdo. Išleista ne viena jos patarimų knyga ir daugybė straipsnių. Labai gražiai yra pasakęs poetas, mūsų jis ir meras Aldas Katinas, kad čia vienintelė žemė, kur Šimkūnaitė gydo ir moka, ir mus gimtinė užplikytais žolynais. Taip gražiai ta gimtinė užplikyti žolynai. Iš tikrųjų mes čia verdam ir muziejus čia yra, verda arba tas pagal Šimkūnaitės receptus, vaišinam svečius. Tai va tokios tradicijos, tiesiog norim, kad jos nenutrūktų, kad žmogus, kuris čia gyveno ir kuris čia įminė pėdsakus pakankamai gilius, tiesiog išliktų atminti Tauragniškių ir visų svečių, kurie atvažiuoja. O tas vyšnių sodas, kokia yra jo istorija? Šiaip pati Eugenija Šimkūnaitė, jinai norėjo ir prašė, kad ant jos kapo, kada jau jinai palaidota yra Tauragnuose, ne Vilniuje, kad ant jos kapo būtų pasodinta vyšnė. Kodėl būtent vyšnė, jinai niekad nepasakė, kad kodėl vyšnė. Bet apie vyšnę jinai labai gražiai rašė ir savo knygoje, vat, Girios medeliai, žali žalionėliai, kaip vyšnė sodanins prašė. Aš dar norėjau paklausti apie vat, šitą raganą. Į ją žiūrėjo kaip į raganą, bet kaip į gerą raganą. Taip, taip. Jinai ir pati save raganą vadindavo. Jinai niekiek žodis jos nežeisdavo. Jinai sakydavo, kad ragana tai nuo žodžio regėti. Tai ne nuo kažkokio tai blogas, bet kad nuo žodžio regėti. Ir visiškai, kai jai kažkas padovanojo per kokį tienos jubiliejų didžiulę šluotą, tai jinai visai buvo patenkinta, kad raganas su šluota. Utenos krašte yra net keletas etnografinių kaimų. Bent vieną jų privalote aplankyti. Į vieną iš jų mes ir atvažiavome į Vaišnoriškę. Tai kodėl mes šiandien esame būtent čia? Kadangi kaimai etnografiniai, bet vis tiek ta civilizacija braunasi į būti gyventojų ir panašiai. Kituose kaimuose etnografiniuose daugiau matosi tų civilizacijos pėdsakų. O čia toks keturių sodybų kaimas, šalia mūsų didžiausios Bukos upės, didžiuliai medžiai, miškų apsupti ir ypatingai dvi sodybos su visais autentiškais pastatais, gražiausiai sutvarkyta šiaudiniais tais nendriniais ar skėdiniais stogais ir ta atmosfera ten vaikštant atrodo, nu, porą šimtų metų atgal sugrįžti į tą senąją Lietuvą. Va, toks jausmas apima, va, todėl aš čia jūs ir atvedžiu. Vaišnoriškės kaimas įsidėstęs prie Bukos upelio, jungiančio Utenykščio ir Baluošo ežerus. Senovėje tai buvo bitininkų kaimelis garsėjęs liepų medumi. Ten, kur vieškelis kerta Bukos upę, dešiniajame krante stovėjo sena smuklė, minima jau 1765 metais. Pirmoji gyvenamoji sodyba čia įsikūrė 1830 metais, vėliau pastatytos dar keturios. Dažniausiai mes girdime, kad namus saugo šuo, tačiau labai svarbu, norint apsaugoti grūdus nuo visokių graužikų, turėti katiną ir kad katinas galėtų įeiti į vidų ir tuos visus graužikus suvalgyti. Tai būtent katinui kiekviename svirne duryse yra padlikta maža skylutė. Pro Vaišnoriškės Bukos upe driekėsi keliautojų baidarėmis trasa. Čia pagalvota ir apie juos. Jeigu pasirinksite maršrutą baidarėmis, tai galite plaukti iš Utenykščio į Baluošo ežerą per Bukos upę. Ir būtent čia šitoje stovyklavietėje tikrai labai rekomenduoju sustoti. Čia galite ir savo patogiai pasėdėti, pailsėti, na ir toliau tada keliauti. Tauragnai padavimų ir legendų kraštas, priglaudęs moko akmenį, kuris yra nupjauto kūgio formos. Jame iškalti vos išžiūrimi metai, 1860-ieji. Šis milžinas
6 metrų pločio ir 4 metrų aukščio, yra labai giliai įsmigęs į žemę. Šalia šio akmens guli kitas, mažesnis – mokiukas. Nu, čia matom, moko akmenį, tą legendinį mūsų krašto. Aš galvojau, kad tik vienas toks yra, bet Ukmergės rajone dar mokas yra, kitas upėje, labai didžiulis, įspūdingas. O čia mūsų, Tauragno krašto, mokas. Legenda byloja, kad gyvenęs labai išmintingas žmogus tais senosios Lietuvos laikais Taurapilio kaime, kitoj pusėje Tauragno ežero. Jis buvęs labai išmintingas, doras, geras ir labai padėdavęs visiems žmonėm. Ir kai užėjo krikščionybė, užkariavimas Lietuvos, jam dievai patarė persikelti per ežerą į kitą pusę, kur dar neužėjus ta krikščionybė. Ir tik tai buvo prisakyta, kad plaukti per ežerą reikės, bet jokių būdų negalima atsigręžti atgal. Ir buvo mokas, sūnus ir mokienė. Ir jie jau naktį plaukė per ežerą, ir mokienė išgirdo kažkokius garsus, ten jau visa kita, ir neiškentė į tėviškės ilgesys, vis tiek namų atsigrėžė ir nuskendo virtusi akmeniu. Ir, kaip sako, žvėjai dar ten randa tinklais užkabina kažkokį akmenį, kuris jam kliūdo, o mokas su sūnum perplaukė į šitą ežero pusę, ir kadangi jau žmona mylima liko nuskendusi tenai, tai iš sielvarto virto akmeninės. Ir va čia ant akmens, ten anoj pusė yra datos, kur žiūrėjom ten 863 sukilimo, o čia va yra tokios vienodos duobutės. Jos įsidėstė įvairiai, tai grupelėmis, tai atskirai vėl. Ir aš nuotrauką siunčiau etnokosmologijos muziejun ir sakė, kad čia labai panašu į žvaigždynus. Tai niekas negali garantuoti, kad čia mūsų tolimi, tolimi protėviai kažkur tai piešė žvaigždėlapius. Atsisveikinu su jumis iš nuostabiai gražios girios, iš Minčiagirės. Štai toks gražus visas tas Utenos kraštas. Keliaukite po Lietuvą. Žinau, kad kartoju tai kiekvieną kartą, bet galiu kartoti tai dar milijonus kartų. Keliaukite po Lietuvą, pasižiūrėkite, kiek nuostabių dalykų čia galite pamatyti. O mes susitiksime kitą savaitgalį, nes reikia dar pakeliauti po kitus Lietuvos miestus. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.